Sveiki, kartu su manimi keliaujantis per Andrew Womo knygą Neribok Dievo puslapius. Šiandien keliaujame į knygos 3 skyriaus rizikos baimė 2 dalelę. Taigi, praeitą įrašą baigėme 2 karalių knygos 7 skyriaus 3-9 eilutės skaitimu apie 4 raupsuotuosius. Apie 4 raupsuotuosius, kurie neturėjo jokio daugiau kito pasirinkimo, ar ne, buvo visiškame mirties pavojuje ir sugalvojo vis dėlto kažką veikti. Tiesiog priminimui dar kartelį perskaitysiu šią rašto vietą. Už miesto vartų buvo 4 raupsuoti vyrai. Jie tarėsi: kamgi turime mirties laukdami čia sėdėti? Jeigu nutarsime eiti į miestą, turėsime ten mirti, nes mieste siaučia badas. O jeigu čia sėdėsime, irgi turėsime mirti. Tad imkime ir perbėkime į Aramėjų, kitas vertimas sako Sirų stovyklą. Jeigu jie pasigailės mūsų, būsime gyvi, o jeigu užmuš, mirsime. Temstant jie iškeliavo į Aramėjų arba Sirų stovyklą. Atėję į priešų stovyklą, pakraštį žiūri, nėra nė vieno žmogaus, bet viešpats buvo padaręs, kad Aramėjų kariuomenė girdėtų kovos vežimų ir raitelių bildesį, ūžėsi milžiniškos kariuomenės. Jie sakė vieni kitiems: štai Izraelio karalius pasisamdė Hetitų karalius ir Egipto karalius su mumis kovoti. Tad temstant jie skubiai leidosi į kojas, palikę palapines, arklius bei asilus, visą stovyklą, kai buvo, ir bėgo, gelbėdami savo gyvastį. Atėję į stovyklos pakraštį, anie raupsuotieji įėjo į vieną palapinę, valgė ir gėrė, paskui išnešė iš jos sidabrą, auksą ir drabužius ir paslėpė. Vėl sugrįžę įėjo į kitą palapinę, išnešė iš jos daiktus ir paslėpė. Tada sakė vienas kitam: negerai elgiamės, ši diena geros naujienos diena, jeigu tylėsime ir lauksime ryto šviesos, užsitrauksime kaltę. Eikime ir praneškime karaliaus rūmams. Taip, ir praeito įrašo pabaigoje aš labai susikoncentravau į šią eilutę, ar ne, kad negerai elgiamės, ši diena geros naujienos diena. Jeigu tylėsime ir lauksime ryto šviesos, užsitrauksime kaltę, eikime ir praneškime, ar ne, ir man norėjusi taip akcentuoti, kad viešpats mus ragina nelaukti netgi kitos dienos, bet žinant mūsų gerąją naujieną, kokią mes ją dabar žinome, ar ne, eiti ir pranešti kitiems žmonėms. Tačiau autoriaus šio raštos vietos citavimo tikslas buvo truputį kitoks. Knygos autorius apie šią rašto vietą kalba truputį plačiau kontekste. Tame kontekste, kad sirai arba aramėjai buvo apsupę Dievo žmonės, jų miestą, ar ne, ir apgultis tapo tokia bloga, taip ilgai jie laikė miestą apsuptyje, kad miesto viduje jie netgi vienas kitiem pardavinėjo gyvulių išmatas labai brangiai. Taip pat 2 moteris sutarė užmušti savo vaikus ir juos suvalgyti. Vieną dieną jos užmušė vienos kūdikį ir jį suvalgė. Kitą dieną buvo nusprendė, kad jos nužudys kitą kūdikį ir jį taip pat suvalgys. Tai buvo labai labai sunkus badmetis, ar ne? Iš to galime matyti, kad buvo visiškai, žmonės mirė badu, tikrai badavo. Ir raštas sako, kad tuo metu
Prie miesto vartų, ar ne, už miesto vartų sėdėjo 4 raupsuotieji, kurie vienas kitam tarė: kodėl mes čia sėdėsime, kol numirsime? Ir autorius sako, tai turi būti vienas įtaigiausių ir tokių stipriausių rašto vieto sakinių. Miesto viduje žmonės mirė iš bado ir valgė savo vaikus ir net gyvulių išmatas. Galite įsivaizduoti, koks buvo baisi situacija, ar ne? Taigi, tie, kurie buvo už miesto vartų, buvo dar blogiau, nes jiems iš viso be šansų išgyventi, ar ne? Mieste tai gal dar kažkas suvalgė savo kūdikį, ar neaišku, iš kažkur kažkokią gausi kažką tai valgomo. O jiems už miesto vartų iš vis jokios vilties, ar ne? Jie jau ir tai buvo ištremtieji ir atstumtieji, ne? Ir jokios vilties, jokios pagalbos iš niekur jiems tikrai negalėjo būti. Taigi jie turėtų būti jau ir taip beviltiškai situacijoje, ir nesurakinti baimės ir iš viso nevilti ir apatiški, tokie, kurie pasiduoda situacijai ir atsisako bet ką daryti. Jo, autorius sako, jei kažkas turėjo bijoti daryti kažką, tai turėjo būti šie 4 raupsuotieji. Nes jeigu jie būtų įėję į miestą, jie būtų mirę dėl badmečio arba būtų gal užmušti, ar ne, nes raupsuotiesiems buvo draudžiama įeiti į miestą. O už miesto vartų irgi jų laukia tiesiog išsekimo mirtis dėl išsekimo. Bet kokiu atveju jie buvo pasmerkti mirčiai, ar ne? Ir galbūt dėl to būtent tai juos paskatino rizikuoti. Ir tokia jiems kilo mintis, jie eis pas priešą, eis į priešo stovyklą. Gal taip jiems pasiseks išgyventi, gal tokiu būdu jie turės menkiausią kažkokį tai šansą išgyventi, o jeigu ne, tai jie bet kokiu atveju yra pasmerkti mirčiai. Jie suprato savo situacijos beviltiškumą, jie bet kokiu atveju yra merdėjantis. Taigi, vienintelė dar kažkokia tai viltelė, galbūt kažkur tai gali būti einant į priešo stovyklą. Ir blogiausiu atveju, kas jiems atsitiks, jie bus nužudyti. Ir autorius sako, man labai patinka šis suvokimas, ar ne? Mes bet kokiu atveju mirsime. Bet prieš mirdami gal dar galime kažką išbandyti, kažką padaryti. Nes mirsime bet kokiu atveju, ar ne? Tai kodėl mes čia sėdime, kol mirsime? Gal visgi imkime ir kažką padarykime. Autorius sako, jei žiūrėsime į tai iš neemocinio, logiško požiūrio, pamatysime, kad tai buvo protingiausias sprendimas. Tai buvo jų vienintelė galimybė išgyventi. Šie raupsuotieji turėjo eiti ir rizikuoti. Tai buvo vienintelis pasirinkimas, kuris turėjo kažkokią tai prasmę. Ir kas atsitiko? Kai raupsuotieji atėjo į sirų stovyklą, viešpats padarė taip, kad sirai išgirdo iš kažkur tai, kažkokiu tai stebuklingu antgamtišku būdu kariuomenės triukšmą. Ir jie pagalvojo, kad izraelitai pasisamdė egiptiečius ir kitus karalius kovoti prieš juos. Ir yra dabar stipriai galingesni ir juos sutriuškins ir todėl jie papuolė į paniką ir pabėgo, palikę visą savo stovyklą.
Maistas vis dar virė ant ugnies, o jie viską paliko, ir auksą, ir sidabrą, ir drabužius, ir gyvulius, visas savo palapines, ir indus, viską. Taip, tikrai neeilinė situacija, ar ne, neeilinė situacija. Ir kai raupsuotieji atėjus į stovyklą, ten nieko nebebuvo, nei vieno žmogaus. Todėl jie įėjo, rado maisto ir galėjo pavalgyti. Jie taip pat rado auksą ir sidabrą, akimirksniu jie iš bado ir skurdo tapo turtingiausiamis asmenybėmis visoj savo aplinkoje. Staiga jie buvo taip praturtėję, jie turėjo tiek daiktų, kad negalėjo su jais susidoroti. Nebežinojo, kur viską dėti, ar ne, kažkur nešė, slėpė, kažkur kasė. Ir galiausiai jie pasakė vienas kitam, ką mes darome, tai nėra gerai. Mes turime grįžti ir pasakyti apie tai Samarijos žmonėms, apie tai, kas atsitiko. Todėl jie grįžo į savo miestą ir tapo didvyriais. Ir viskas dėl to, kad jie rizikavo savo gyvybę, eidami ir susidūrėdami su galimu. Eidami, ėjo, rizikuodami prarasti savo gyvybę. Jie rizikavo. Ir žinote, čia dabar aš taip beskaitydama šitą skyrelį, dar prieš šitą video, aš pasinėriu į tokius apmąstymus ir aš galvoju, kodėl viešpats jiems tai padarė, kodėl jiems einant į tą stovyklą priėmus šitą sprendimą, sukėlė baimę priešo stovyklą ir iš juos išblaškė priešus, dėl ko, dėl 4 raupsuotųjų. Raupsuotieji, vadinasi, jie buvo nusidėjėliai Dievo akyse, nes raupsai buvo bausmė už nuodėmę, ar ne, visi izraelitai tai žinojo, visi žinojo, kad raupsai tai yra bausmė už nuodėmės, vadinasi, tie žmonės buvo nuodėmingi, nusidėję prieš Dievą ir gavo už tai bausmę. Ir nepaisant to, jiems sugalvojus eiti priešą stovyklą, viešpats antgamtiškai sukėlė baimę priešo stovykloje, kad jo tie raupsuotieji žmonės nemirtų, bet turėtų pergalę. Ir aš kažkaip tai pagalvojau, kad aš atsimenu keletą tokių analoginių situacijų, lygiai tokių pačių situacijų šventajame rašte. Tai yra ir Esteros istorijoje. Tačiau visose tose istorijose žmonės rizikavo savo gyvybę. Taip pat ir Dovydo istorijai. Ir kieno dar Dovydo istorijai, kai jis ėjo susiremti su Galijotu. Ir taip pat istorijoje prisiminsiu vyro, kuris ėjo kovoti, kuris sakė, aš esu mažiausias iš giminių, aš esu niekas, ar ne? Gideono istorijoje, kur viešpats jo kariuomenę sumažino iki 300 vyrų. Visi jie buvo iš tikrųjų pasiryžę eiti į mirtį. Jie ėjo su tokiu suvokimu, kad jeigu viešpats manęs neapgins, aš mirsiu. Ir tik viešpaties malonė, tik jo galia, tik jo apsauga aš galiu laimėti. Aš neturiu viskas, aš nieko nebeturiu, aš dedu ant delnų savo gyvastį. Dedu ant delnų savo gyvastį, aš nebeturiu nieko, kuom galėčiau pasiremti ir laimėti savo jėgomis. Man nebegali padėti joks žmogus šiame pasaulyje, joks. Ir aš galvoju, kad būtent šitose situacijose, žmogiškomis akimis, beviltiškose situacijose, viešpats labiausiai ir mėgsta įsikišti ir parodyti savo visą galybę ir savo didybę ir savo malonę. Kol mes dar turime savo galimybių, ar ne?
kol mes dar galvojame, man dar gali padėti žmogus, kažkoks žmogus, o aš kreipsiuosi tą žmogų, tėtis, mama, brolis, sesuo, bendradarbis, darbdavys, teismas, teisėjas, advokatas, nežinau kas dar. Žodžiu, aš dar turiu žemiškų galimybių laimėti, žmogiškų galimybių laimėti. Aš dar nesu visiškai atidavęs situacijos Dievui, nes aš manau, kad aš galiu dar atsiremti į žmogų. Ir kol mes dar galvojam, kad galim kovoti savo jėgomis, savo žmogiškomis pastangomis, savo žmogiškų išmanumu, savo žmogiškais ryšiais, tol Viešpats mums leidžia taip kovoti tokiom priemonėm. Bet Biblija mums vėl kalba ir tai padarė Rūta, eidama į priešo stovyklą, įsikišo tada, ji rizikavo savo gyvybę visiškai galutinai. Kai žmonės deda ant delnų savo gyvastį, kaip sako Estera, Viešpatie, neturiu, kas man padėtų. Ir šiandien dedu ant delnų savo gyvastį. Taip darė šitie 4 raupsuotieji. Taip darė mažiukas Dovydas, neturėdamas jokio ginklo ir eidamas, stodamas prieš Galijotą. Taip darė Gideonas, nežinodamas kaip kariauti ir klusdamas Viešpačiui, klausydamas jo pasilikti tik tai saujelę karių ir eidamas, stodamas į kovą prieš priešą. Jo Viešpats atskleidžia savo visą galybę, kai mes guldome savo gyvybę, kai mes rizikuojame savo gyvybę, kai mes iš tiesų nebepasikliauname niekuo, nei savyje, nei savo sugebėjimais, nei savo išmanumu, nei kitais žmonėmis, nei kažkokiais išradingumais, nei sistemomis, nei pažintimis, bet dedame ant delnų savo gyvastį prieš Viešpatį ir visiškai atiduodame jam savo gyvenimą galutinai. Ir kartais man kyla toks jausmas, kad tie žmonės, kurie sako, taip, aš atidaviau Viešpačiui savo gyvenimą, aš atidaviau Kristui savo gyvenimą, jie neišgyvena šito savo gyvenimo atidavimo iki mirties, lyg eitų į mirtį, lyg mirtų savo. Ir prisikeltų visiškai naujam gyvenimui, tai yra tarnystė Kristui. Bet jie vis dar gyvena tą seną gyvenimą. Jie niekada nepasiryžo savo gyvenime mirti dėl Kristaus. Jie nori išsaugoti savo senąją gyvybę, nori išsaugoti savo senąjį gyvenimą. Bet Kristus mums ne kartą šventame rašte priminė, kad mes turime mirti su Kristumi, mirti savo. Grūdas, kuris krenta į žemę, turi mirti, kad duotų vaisių. Taigi, dėti savo gyvasties ant delnų prieš Viešpatį ir mirti yra neišvengiama, norint sekti Kristumi ir norint, kad tie žodžiai, aš atidaviau savo gyvenimą Kristui, būtų išties realybė ir tikrovė mūsų gyvenimuose. Taigi mes bet kokiu atveju mirsime. Taip, mūsų laukia mirtis, neišvengiama šitam pasaulyje. Bet tol, kol mirsime, ką mes rengiamės daryti? Ar mes esame pasirengę? Štai Viešpatie dedu ant delnų savo gyvastį.
tai mano gyvenimas iš tiesų priklauso tau ir daryk su juo ir iš jo tai, kas tau patinka. Ar gyvename su tokia nuostata po to, kai pažinome Viešpatį ir atidavėm jam savo gyvenimą? Ar vis dėlto gyvename tą dvigubą. Viena koja dvasioj, kita pasaulyje. Kaip yra iš tikrųjų. Štai tokie klausimai man kilo, skaitant šį skyrelį, ir jais norėjau pasidalinti su jumis. Taigi, čia dar autorius dalinasi tokiu pavyzdžiu, sako, kai aš buvau baptistų bažnyčioje, mes dainuodavom tokią dainą arba šlovinimo tokią giesmę, kurios pavadinimas buvo Kur tik Jisai mus ves, ten mes eisime. Ir tada ateidavo misionieriai ir kalbėdavo apie visišką pasišventimą Viešpačiui, kuris dažniausiai reiškia vykti į Afriką ir gyventi žolės trobelėje. Ir jie turbūt galvojo, ir man tai sukeldavo tokį jausmą, kad jei kažkas visiškai atsiduos Dievui, tai Dievas būtinai padarys kažką baisaus jo gyvenime. Bet iš tikrųjų autorius sako, kuo aš toliau pažįstu Dievą, aš suprantu, kad Dievo būdas visiškai netoks, visai nėra toks, ar ne? Ir sako, jeigu jis ir nuspręstų kažką išsiųsti, kažkurį žmogų išsiųsti į Afriką, tai tas žmogus vyks tenai su didžiausiu užsidegimu, troškimu ir noru. Tai bus atsiliepimas į jo giliausius širdies troškimus. Dievas nieko nesiunčia niekur prieš tai neįdėjęs žmogui į širdį, būtent tam įgyvendinti troškimo ir noro ir galimybės. Dievas numato galimybę įgyvendinti tai, kam pašaukia žmogų. Viešpats visada prieš tai įdeda žmogui į širdį norą būti ten, kur Viešpats jį šaukia, ir daryti tai, ką Viešpats šaukia jį daryti. Ir tada tas žmogus suvokia, kad tai buvo pats geriausias, tas atsiliepimas į Dievo kvietimą, ar ne, arba vykdymas to Dievo paliepimo buvo pats geriausias pasirinkimas ir sprendimas jo gyvenime, nes jisai jau išsipildymas savo likimo, lyg būtų išpildęs ir įvykdęs ir gyvendinęs tai, kam jisai apskritai buvo pakviestas į šį gyvenimą šiame pasaulyje. Amen, aleliuja. Tuo ir užbaigsiu šį savo įrašą. Iki kito susitikimo.